viena iš svarbiausių priežasčių tai yra, kad treneriai pakankamai aukšto lygio yra ir pati tauta mėgsta tą boksą. Reiškia, kovingi, karingi lietuviai ir dėl to boksas yra aukštumoje. Kiekvieną dieną Lietuvos sporto universiteto studentas, Europos bokso čempionas Eimantas Stanionis intensyviai treniruojasi bokso salėje. Dvi treniruotės per dieną studijos universitete. Tokia pergalės kaina. Eimantas Stanionis labiausiai įsiminė praėjusiais metais. Po 22 metų pertraukos jis Lietuvai iškovojo Europos bokso čempionato auksą. Dabar nežinau, čia man profesionali kova turi būti ir jau mėnesį laiko vis keičiasi grafikas ir aš vis laik turiu būti formui geroje ir taip neišeina tikrai vis laik būti aukščiausiai formui, nes paskui nuvargs ir bus dar blogiau. Na, darau dvi treniruotės ryte ir vakare, stengiuosi kuo daugiau miegoti, pavalgyti reikiamų laiku ir nežinau, po vakarinės treniruotės viską padarai maksimaliai, nes vakarinė treniruotė būna daugiausiai krūvio. Grįžtų namo, ilsiuosi ir dažniausiai nuneguoti, tai ruošiuosi svarbiems etapams ir varžyboms. Boksininkų parengimas yra labai sudėtingas, reikia ir greitumo, ir jėgos, ir ištvermės, ir vikrumo, ir koordinacijos, daugelis savybių. Ir jeigu mes nežinosim tų giliai, kas vyksta organizme, kaip parengti krūvius, tai mes sportininko neparuošim. Reikia žinoti, kodėl mes duodam vieną krūvį ar kitą krūvį, kodėl vieną metodiką ar kitą metodiką, nes tai labai sudėtingas procesas, ypač bokse. Visko reikia. Ir jėgos, ir greitumo, ir ištvermės, kaip kartuojasi. Europos čempionas pasirinko treniravimo sistemų studijas. Sako, kad nėra lengva derinti mokslus ir profesionalų į sportą. Tiesa, pripažįsta, kad sudarytos puikios sąlygos universitete. Ir labai to džiaugiuosi, kad turiu laiko ir tam, sportui ir mokslams. Ir kai tik prasidėjo studijos, aš išvažiavau 2 mėnesius, buvau stovyklose ir pasaulio čempionate. Dabar grįžau, egzaminai ir stengiuosi viską išsilaikyti, vis skubu ir darau viską, kad galėčiau. Ir be abejo, tos žinios visas, kurias aš gavau universitete, manau, jos man padės vėliau, tampant treneriu. Šalį garsinantį boksininką palaiko dėstytojai ir treneris. Jam yra svarbiausia, kad aš gerai mokinčiausi, ne tik sportuočiau. Stengęs, rūpestingas, stengęs mokinas kiek įmanoma, tiek. Pasižiūrit, kaip jam sekasi išlaikyti egzaminą? Būtinai pasižiūrim, būtinai. Kai ką pasitarėm, kaip išlaikyti, kaip ten. Laikas, Eimantai, laikas. Dabar, kai praėjau antrą kursą, dabar trečiam esu kurse, tai iš tikrųjų matau, ką davė ir aš suprantu, ką treneris to nori pasakyti, kaip yra visas, kad kuo daugiau polisio duoda, kaip tenais yra į greitumą ištvermė ir panašiai. Visus šitus niuansus jau dabar suprantu ir pats. Labai sunku, daro 2 treniruotės į dieną ir reikia dar ir palsėti ir mokintis. Tikrai sudėtinga ir gana sunku, ir gana intensyvu. Buvo pirmam kurse fiziologija, labai sunkia anatomija, labai sunkus mokslas, bet išmokom, atsiskaitėm, viskas gerai. Su treneriu nekart analizavot, ką tu turi tokio, ko neturi tavo varžovai? Nesakysiu. Paslaptis, paskui žinosiu. Ne, nu kiekvienas kažką turi, aš nais gaudau per ranką, galbūt greičiau turiu, greitį tikrai esu greitas ir stengiuos gaudyti varžovus ant klaidų. Man puikiai sekasi. Boksininko sėkmė neatsėjo mano universiteto dėstytojo, trenerio Vido Bružo. Jis pripažintas geriausiu praėjusiu metu Lietuvos treneriu. Vidas Bružas atskleidžia, kad parengti aukšto meistriškumo sportininką reikia ne tik pastangų, bet ir mokslų grįstų treniruočių metodikų. Boksas to išskirtinis, kad koncentracija turi būti maksimali kiekvienoje kovoje, kiekvienoje sekundėje. Nesakykime žaidimuose, ar ką tu gali išlošinėti didelį skirtumą ar ne, ir tu gali atsiplauti ar kažką. Bokse to negali. Vieną sekundę liko, tu gali praleisti pro smūgį, gauti nokautą, praloši kovo vienas dalykas, kitas dalykas, sveikatos sužalojimas ir taip toliau. O to boksas skiriasi nuo kitų sporto šakų. Ir kaip sakom, mes tarp savęs taip kalbam. Jeigu žaisti gali kiekvienas, boksuotis gali ne kiekvienas. Pamatai, jeigu vaikinas turi charakterį ir koordinuotas, ir treniruočių eigoje matos, kad jisai tobulėja, taip ir pamatai, kad jisai gali boksuotis ar negali boksuotis. Pirmiausia, kad būtų charakteris ir būtų koordinacija gera, noras, kad būtų sportuoti. Matot, yra, Eimantai, laikas. Yra, suprantat, kaip yra gynyba, yra judėjimas, yra apsaugos priemonės, kurios apsaugo nuo to traumų. O pats boksas, matot, jis yra, jis neturi tokio iškrovimo, tokio pavojingo, kaip, sakykime, maratonas, ar ten tokio sporto šakas, kaip ledo rutulis, kur su lazdom ten muša, daužo. Nu,
Tai aš nežinau net ką daugiau pasakyti, yra gynyba, nu smūgiai. Gal iš šono taip atrodo, kad ten daug tų smūgių muša, bet tikslą pasiekia tai tik tai nedaug tų smūgių, nes yra įvairios gynybos, nuo kurių apsisaugo sportininkai. Bokso trenerio kelias nėra lengvas. Jei apie kitas sporto šakas daug rašoma, jis tiria mokslininkai, tai boksas nesulaukia didelio dėmesio. Lietuvos sporto universiteto mokslininkai bando užpildyti šią spragą ir atliko daug atgarsio sulaukusi tyrimą. Treniravimo sistemų bokso specializacijos dėstytojai ir studentai tyrė boksininkų greitumo ištvermės lavinimą atliekant smūgių seriją su skirtinga poilsio trukme. Mes ištyrėjom dabar intervalinės treniruotės poveikį, specialios treniruotės poveikį jų varžybiniai veiklai. Nu, pasiteisino mano treniruočių metodika, rezultatai geri. Treneris daugiau analizuoja tas kovas, man pasako, kokius yra silpnus jo pusės, kokius yra, kokius aš turiu pliusus. Tai mes tą ir išnaudojam, sudėdam pliusus su jo minusais ir gaunasi gerai. Aš boksė turiu tai, kas man aktualu treniruočių procese, pagrindė tos dalykus. Aišku, tų tyrimų tikrai yra, pačiam pasaulyje yra labai mažai. Galbūt sporto šaka tokia, nežinau, gal kad jinai toks tikslas tos sporto šakos ten pataikyti. Galbūt mažiau mokslininkų, mažiau tų žmonių dirba su tom komandom negu žaidimuose ar kitose sporto šakose. Būtent todėl turbūt ir mažiau tų tyrimų. Bet aš pats tyrinėjau pagrindą tai, kas man reikalinga, noriu išbandyti, kaip tai veikia, kaip tai kokį duoda efektą. Nu ir tai pasiteisina. Aš nelabai mėgstu iš tikrųjų žiūrėti savo varžovus, aš tik pasižiūriu, ar jisai kairys ar dešinė rankis ir kaip jau dar vidutiniai distancijoje, ar nuotolio, ar artimo, nes vėlgi tu prisitaikai žiūrėdamas tą kovą, kad eisi į artimo kovą ir jisai bėgios, o išeini kovą, jisai tarkim ateina su tavim buksuotis į artimo kovą, tai tu gaunasi taip, kad pasimėti, nežinai ko imtis, taip staiga persirinto turi greit, todėl negalėjai užsiciklinti vieną dalyką ir daryti būtinai tą, ką tu matai tam vaizdo įrašį. Šiais metais universiteto studento ir jo trenerio laukia nemaži išbandymai. Didžiausias jų – siekti iš svajotojo olimpinio kelialapio. Nežinau, iš tikrųjų dar ką darysiu, dabar mano tikslas yra papulti olimpiadą, o paskui žiūrėsim, būsiu treneris, aišku, noriu aukštumų pasiekti, pirmiausiai bandysiu viską, kad pasiekčiau aukštumus ir tapčiau geriausiai.